Ingas epizodas prie Šiaulių futbolo akademijos vartų ir kampinis Artiomas Šankinas pirštų galais nukreipė kamuolį. Dar kartelį pažiūrėkime. Štai taip, po savim nuo savęs Danielis Romanovskis. Kol kas 15 praleistų įvarčių per 5 mačus, nei vieno karto nepavyko išeiti sausam iš aikštės. Vėl Romanovskis prieš Andrių Kaulinį, dar kartelį smūgis į vartus ir vėl Artiomas Šankinas. Kurį laiką atrodė, kad būtent jis ir bus tas pagrindinis vartų sargas, bet antro rato pradžioje jis pasitraukė iš komandos, o čia dar kartelį Artiomas Šankinas. Toks jausmas, kad ir vėl Gabrielius Miciusevičius, Matas Latvys, dar kartelį. Ir Andrius Kaulinis. Ar pasinaudos savo šansų jaunasis riterių žaidėjas? Ne. Andrius Kaulinis rungtynėse prieš Vilniaus Žalgirį pirmajame rate 2 įvarčius pelnė ir kol kas tai Gašpuitį lygioje vietoje apiplėšė. Nepasisekė. Armandas Šveistrys prie kamulio. Ir kiek nedaug truko Nojus Stankevičius, tikriausiai ten jis buvo. Armandas, Andrius Kaulinis. Iš dešinės, reikėtų dar kartą pasižiūrėti, ar ten Nojus Stankevičius iš Šiaulių būdas aikštelė, be abejo, čia ne nuo kampinio gairelė, šiek tiek iš kitokios pozicijos. Link aukštaūgių gynėjų ir čia dar vienas puikus smūgis. Matas Latvys ir Andrius Kaulinis, kampinis. Yra to tokio nuolatinio darbo, bet štai tokiais fragmentais. Čia tiesiai į vartų vidurį pykštelėjo Matas Latvys. Rokas Stanulevičius ir Nojus Stankevičius atvyko laimėjo vartininkų į kartą. Darbą turėjo ir Artiomas Šankinas. Na be abejo, darbą turėjo jisai ne tik atremdamas tą vieną smūgį, bet ir rinkdamas grundamasis dėl kamulio su Martynu Dapkumi. Komandų vyriausiai treneriai, Šiaulių ekipos strategas Latvis Dainis Kazakevičius. Riteriams diriguoja serbas Nikola Vitorovičius. Dabar kamuolys nepasiekia. Skotis Zut nusprendė irgi įjungti Zidano modę. Pavyksta atlikti Zidaną, bet kamulio išsaugoti nepavyksta. Ryganas Stiuartas nuo šalies nėra, gali smūgiuoti į vartus ir kuriamgi futbolininkui pavyko visgi smūgiuoti į vartus. Čia lyg ir džiaugiasi Ryganas Stiuartas, ten sveikina vieni kitus. Meinadas ne, sako Meinadas, ne aš, sako Ryganas Stiuartas. Štai čia pasijungė futbolininkas iš Singapūro, suklaidino Martyną Dapkų, tai visgi kuris iš jų smūgiavo. Dar kartelį žiūrime. Ryganas Stiuartas tiksliai išvedė riterius į priekį ir po to komanda visiškai pasikeitė. Perleido iniciatyvą Gargždų ekipai ir buvo už tai nubausta 2 atsakomaisiais įvarčiais. Čia Justo Petravičiaus smūgis ir spėti tai be abejo Dominikas Kubilinskas, Eligijus Jankauskas, Danielius Irašius, 3 pagrindiniai kandidatai žengti į aikštę. Bet šiaip stiprinant puolimą, čia sunkiau ir bravo. Mula Halilovičius ir pasiekė kamuolys. Dar kartelį Ryganas Stiuartas prašoka. Gustas Baliutavičius. Meinaras Mikulėnas kamuolį pasiekė. Nojus Stankevičius nebejojo, būtų smūgiavęs prieš Ryganą Stiuartą. Sadzutė, jo perdavimas. Ir čia smūgis iš eigos Dominikas Kubilinskas. Pirmo kėlinio pabaigoje Matas Latvys iš arčiau ir atrodo gerokai stipriau. Tuo perdavimu, norės kaip baigė rungtynes, bet ne. Vis dar tęsiasi žaidimas. Romanovskis, pražanga prieš jį. Ne, nėra pražangos. Aukštai skrieja kamuolys.